rungtynės šį kartą buvo? Na, visų pirma, norėčiau pasveikyti Panevėžio komandą ir trenerį pasakyti su tikrai geru žaidimu. Vyrai rodė, Panevėžio vyrai, kad jie turi meistriškumo, gali susikaupti reikiamom varžybom, jie turi patirtį, ką aš ir minėjau, play-offų varžybų ir namuose. Aišku, niekas neįvyko, kažkas ypatingo. Mes laimėjom namie, pralaimėjom išvykoje, normali play-offų situacija. Aišku, taip kaip pralaimėjom, man netinka. Ir apie krepšinį nelabai ką turiu šiandien ką pasakyti, nes mes krepšinio nežaidėm. Mes nusileidom ir greičiu, ir taktiniais sprendimais, ir, sakysim, gynybo viens ant vieno, ir polime. Nežaidėm kažkokių super ypatingų derinių, bet kadangi greičiai netie, energijos trūkumas, reiškia, niekas mums nepavyko, tiek gynyboje, tiek ir polime. Galiu pasakyti, kad gynyba netenkina mane jau antras rungtynės, kadangi praleidžiam tikrai daug taškų ir play-offų stadijoje tai nėra gerai. Toks Dariušo pasirodymas tapo jums staigmena? Dariušas su Kšištofu jie poroje žaidžia tikrai puikiai ir šiandien jie tą įrodė. Ir man nesaigmena, aš žinau jį kaip labai gerą žaidėją, man tik buvo staigmena, kad jisai mažai žaidžia. Aš nežinau tos vidinių problemų, gal trauma, gal nepasiruošęs, bet jie būtų geri, broliai būtų geri žaidėjai ir jie šiandien tą įrodė. Patiems nebūtų kažkiek lengviau, jeigu, sakykime, Deividas Gailius grįžtų į tą geresnę sportinę formą? Na, kažkaip aš pradėjau abejot, reikia žaidėjais tikėti, bet aš vis bandau, ta forma nesigrįžta. Taip, pasigedom šiandieną labai daug žaidėjų, pagalbos žaidėjų nuo solelio, sakysim, ir Laimės Kisielius nepavyko Laimiui įeiti į rungtynės ir, sakysim, Jomantas netaip jau kaip paprastai eina. Solelio trūko mums šiandien. Corey Fisheris pirmas rungtynės taip stipriai sužaidė, šiandien atrodo taip ir nerado to įžaidėjo, kuris būtų patikimas šitose rungtynės. Jeigu jūs pamenate, aš esu kalbėjęs apie Fisherio žaidimą, kad nieks nežino, nei priešininkų treneris, nei savas, kas bus šiandien. Tas rungtynės žaidė labai gerai, šiandien žaidė prastai. Man ne dėl to, kad jis įmeta taškų ar neįmeta. Esmė yra pačioje organizacijoje, kaip komanda sustatyta, kokia komandos disciplina. Nes aš skaitau, kad žaidėjas aikštelėje yra treneris aikštelėje. Jis reguliuoja viską, nes kiek treneriai gali paimti minučių per traukėlių, gi negalim kiekvienam atveju paimti. Ta viską turi padaryti žaidėjai. Šiandien mes netlikom, mūsų žaidėjai netliko to darbo, kurio aš reikalauju visą laiką šių. Aš jau tarsi statistiškai geriau dėl kamuolių esat kovojantį komandą, bet šiandien Lietkabelis ypač pirmoji pusėje labai daug antrų šansų. Ar tai reiškia, kad jų noras šiandien, kovingumas geresnis buvo? Na, aš sakau, mes toks vaizdas, kad už Vilniaus užvažiavom ir viską praradom. Tą greitį ir aktyvumą ir tą kovingumą. Gal čia per tas paskutinės dienas labiau buvo koncentruojamas ant kažkokių tai konfliktų ten, kur mes jau nenori net minėti nei pavardžių, nei vardų. Ir truputėlį gal pamiršom krepšinę, bet taip trūko energijos, visko trūko. Mes nusileidom, pralaimėjom, man atrodo, atkovotus kamuolius ar tris. Mes vėlgi reikiamų momentų nebeįmetėm baudų, kada pradžioj rungtynių yra pats svarbiausias momentas, tu pirmiausiai ar tau reiks vytis. Na, buvo prastos rungtynės, vienos iš prastesnių rungtynių per paskutinius tris mėnesius, bet nenorėčiau pasakyti, kad todėl, kad mes žaidėm blogai. Todėl, kad Panevėžys žaidė puikiai, matėsi ta patirtis, ką ir minėjau, matėsi patirtis tokių įtemptų varžybų ir Lukauskis šiandien buvo aukštumo, ir broliai aukštumo, ir Galkis, na visi. Ir Skučias, norėčiau pagirti, gerai kovojo, šiandien žaidė krepšinį, neužsiminėjau kažkokiais pašaliniais veikalais, ko pasakojo, pelnytai nugalėjo mus.